Sveiki vaikai! Šiandieną aš jūs kviečiu kartu su manimi paskaityti knygelę Žvėreliai muzikantai. Iš kur sklinda šie garsai? Tai voveraitė ruošiasi koncertui. Ji švelniai pučia fleitą, grakščiai spaudo klavišus ir švelni muzika užlėja medžių viršūnės. Sklinda garsai iš kurmio urvelio, kai jis plaktukėliais muša metalofoną. Paklausykite. Po medžiu įsitaisiusi žebenkštis virpina gitaros stygas. Pirštais mikliai braukant, pasigirsta švelnus akordai. Paklausyk, ar girdi? Vos tik barsuko letenėlės paliečia baltus ir juodus fortepijono klavišus, namelis prisipildo nepaprastų garsų ir skambių natų. Pasiklausykime visi kartu. Miško pakraščio oloje lapiukas sau linksmai griežia smuiku. Braukdamas striku per stygas, jis dar ir kojele trepsi. Voveraitė, barsukas, kurmis, žebenkštis ir lapiukas ilgai repetavo, ilgai mokėsi groti. Ir vieną saulėtą pavasario rytą žvėreliai muzikantai sukvietė visus miško gyventojus į koncertą. Taigi paklausyk ir tu, kaip žvėreliai groja visi kartu. Tikiuosi, pasakėlė, tau patiko ir kai dar kartą jos klausysiesi, pagro kartu su žvėreliais. Fleita! Metalofonu. Gitara. Fortepijonu. Thank you.
smuikeliu. Iki sėkmės!